Labas visiems, čia aš Mindaugas Tonkus, sveikinuosi su jumis iš Lietuvos pajūrio Palangos. Tai karantinas užkniso jodai, užkniso, kad negalima sportuoti sportą, kurį mėgstu, tai ekstremalų sportą. Ir visi kalneliai ir trasos slidinėjimo uždarytos, batutų parkai uždaryti. Tai tenka vežtis namuose ir namų sąlygom. Tai šį kartą išlindau prie jūros ir išmėginsiu, ar įmanoma pasnowboardinti Lietuvos pajūryje. Ar yra kokių spotų čia prie jūros. Tai mėginsiu leistis nuo kopų ir nu žiūrėsim, kaip čia gausis. Jau atšipę truputėlį yra snowboardinimo sugebėjimai, bet manau puikus laikas juos prisiminti. Kazanes prenumeravę, dabar yra puiki proga tai padaryti. Užsukite į mano kanalą, pažiūrėkite, yra daugiau įvairaus turinio, tiek kelionių, tiek veikinimo, tiek snowboardinimo. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote, tikiuosi jums buvo taip pat smagu kaip ir man. Tai rašykite komentaruose, jeigu žinote gerų vietų Žemaitijoje, kur galima pasnowboardinti ir viskas uždaryta. Na ir šiaip, rašykite, kuris triukelis pavykęs man jums labiausiai patiko. Čiau!